Labadiena, gerbiami ponai ir ponios, sveiki atvykę į Pacai viešbutį. Mano vardas Rūta Pulkauninkaitė Macikė, su viešbučio generalinė direktorė. Ir šiandien, lygiai prieš 6 metus, viešbutis atvėrė duris naujam gyvenimui. Tai ir turėjom savo pirmąjį svečią. Ir iš tiesų labai didžiuojamės, kad esame tokiame autentiškame, unikaliame istoriją menančiame pastate. Apie tai pasakojame iš viso pasaulio atvykstantiems svečiams. Tikrai turbūt beveik jau iš visų pasaulio šalių turėjome. Šiais metais, kaip žinote, visi turbūt turime, minime 400-asias Mykolo Kazimiero Paco gimimo metines, tad netgi viešbutyje turime įvairių programų, ambasadorystės programą, kuriame mūsų patys geriausi darbuotojai gilino savo žinias istorinės, kad dar įdomiau galėtų svečiam papasakoti apie Pacus. Iš tiesų, tai džiaugiamės, kad per pastato rekonstrukciją išsaugojame daugybę detalių, freskų ir kitų istoriją menančių vaizdų, kuriais didžiuojamės ir apie kurias daugiau dar papasakos ir Justina. Na, o gimtadienio proga savo norėčiau ir viešbučiui palinkėti, nežinau, gal ar dar 400 metų, bet kad dar ilgai gyvuotumėm ir iš tiesų skleistumėm, garsintumėm Lietuvos ir Pacų vardą pasaulyje. Ir labai džiaugiamės, kad turime tokių puikų gimtadienio paminėjimą. Na, nežinau, kaip dar galima būtų įdomiau padaryti nei su parodos apie Pacai pristatymą. Taigi perdadu žodį Justinui. Tai laba diena visiems, labai gera matyti jūs čia, kad atvykot, labai norite išgirsti apie didįjį etmoną Mykolą Kazimierą Pacą. Na ir iš tikrųjų šiemet mesgi švenčiam tą 400 metų jubiliejų jo gimimo. Ir tikrai norėjosi padaryti tokią gražią jaukią parodą, pristatyti šią asmenybę, kuri kažkada vaikščiojo šiomis Vilniaus senamiesčio gatvelėmis, kūrė Lietuvai, kovojo dėl jos laisvės. Na ir tai asmuo, kuris tikrai atskleidė labai labai daug įdomios informacijos. Ir visų pirma, tai aš noriu pristatyti pačią virtualią parodą, kurią rasite www.eparodos.map.lt. Tai visa ta paroda yra patalpinta mūsų virtualių parodų svetainėje, kurioje atrasti ir šią, ir kitas parodas. Na ir pagal šią parodą aš jums paruošiau kaip tik tokią kaip ir paskaitą, pristatyti kiekvieną tą detalę, ką aš pasirinkau, kaip papasakoti apie šią asmenybę. Na ir iš tikrųjų, kai liepia, sako, jūs, na, va, 400 metų gimimo tos metinės, sako, turim čia kažką bibliotekoje, reikia pažiūrėti, ar tas paveldas, kiek čia yra platu. Iš tikrųjų, pasižiūrėjau, na, biblioteka, aišku, saugo labai labai daug įvairios medžiagos, bet susijusios konkrečiai su Pacu buvo tikrai atrasti nedaug, gal kelias dešimtį šaltinių. Na ir tada pasiėmiau knygą Lenkų Konrado Bobetinskio ir ten visa knyga, kaip jisai kariavo, sėdžiu ir galvoju, tai kaip dabar reikės man tą paskaitą padaryti, ką čia tokio žmonėm va tokio įdomaus atrast, papasakot, kad jie va išsineštų dar daugiau žinių apie šią asmenybę, ne tik, kad jisai sėdėdavo nuolat kare. Na ir tada galvojau, gerai, reikia pradėti nuo ko? Natūraliai, nuo giminės istorijos, vėlgi suaktualinti, kaip mes žinom, daug kitų giminių, ar ne, Sapiegas, Radvilas, bet pats jie tokie, nu, kažkaip istorijoje nelabai, ar ne, kažkaip išpopuliarinti, kažkur yra, bet kiek jų svarbumas tiek, vat, nesuaktualintas. Tada galvojau, gerai, galim traukti genealoginius nuostabius medžius, schemas, parodyti, kaip pati Pacų giminė save iš ko kildino, kaip save reprezentavo. Toliau galvojau mintyse, gerai, visada yra rankinis dalykas yra ant spaudai, kurie pasakoja Lietuvos žmogaus ir tiesiog nuostabią istoriją. Yra istoriniai tie patys dokumentai, yra knygos, kuriuose galite atrasti Pacą, kaip jisai vaizduojamas, kas yra aprašyta, yra nuostabaus grožio paveikslai, gobelenai, na ir daug pastatų susijusių su šia asmenybė. Na ir tada sėdau, gavau gerai,
padarom tokią parodą. Na ir iš tikrųjų, jeigu kalbėt apie istoriografijos šaltinius, tai Lietuvos istoriografijai mes neturim konkrečios, vat, kad dabar aš jums paimčiau knygą ir sakyčiau, štai yra istoriko parašyta nuostabi monografija. Didelį indėlį yra padaręs Konradas Bobetinskis, jo knyga Michal Kazimieš pats, tai yra vat, būtent skirta šiai asmenybei 2008 metais ir jame jau aišku yra moksliškai su visais šaltiniais, nuorodom yra šia asmenybė pateikta. Taigi pradėkime apie pačią Pacų giminę. Taigi pirmo žinoma šios giminės atstovas buvo Kymantas, kuris netoli Gardino valdė Rožankos dvaro, kurį savo ataskaitose mini 14 amžiaus pabaigos vokiečio ordino žvalgai. Na ir kaip 14 amžiuje vat, atsiranda pirmieji jų paminėjimai, iš tikrųjų giminė tik tai pradeda labai labai pamažu kilti ir tik tai vat, tas 17 amžius, kada jau yra smūginis, kada jie gauna aukščiausias pačias pareigybės. Na ir 17 amžiaus antroje pusėje vat, Pacam tada ir atitenka svarbiausios LDK pasaulietinės bažnytinės pareigybės. Na ir iš tikrųjų, jie vat, sukūrė tą fiktyvę itališkos kilmės istoriją, jų sąsają su Florencijos Paci giminė, tai čia buvo labai Lietuvoje madinga ta tokia prigijusi romėniškos kilmės teorija. Na ir jie atrado savo neva fiktyvius su Palemono atvykusius Paci giminės atstovus ir ta, kaip pasakyti, Italijos pavardės sąsaja su Lietuvos Pacų giminės sąskambis, jiem labai gražiai patiko ir jie sukūrė tokią visiškai istorikų, visiškai fiktyvę kilmės istoriją, taip norėdami savo tą istoriją pasendinti, padaryti garbingą, na, kad štai ir jie vat giminiavosi su tais Florencijos Pacai giminė. Na ir jie pradėjo taip pat kelionės į amžiną į miestą Romą ir ta tradicija dar vat 15 amžiui ir jie vat kaip pradėjo, taip po to vat kitos garsios Lietuvos giminės taip pat pradėjo keliauti. Na ir iš tikrųjų taip pat buvo įtakingi ir dosnus mecenatai. Tai keliaudami tiek, vat, aišku, ir Vilniuje, ir Lietuvoje, kai žvelgsite į šiuos pastatus, atsiminkite jų tikruosius savininkus. Tai štai Steponas Pacas Šventos Teresės bažnyčią Vilniuje pastatė, Kristupas Zigmantas Pacas Pažaislio vienuolyną, na ir Mykolas Kazimieras Pacas mūsų. Tai Vilniaus šventų apaštalų Petro ir Povilo bažnyčia Vilniuje ir aišku daugelį kitų pastatų, kurie tikrai nėra ir Vilniuje, taip pat Pacų rūmus Jezne, kas tikrai yra keliavę, na, aišku, dabar jie kritinės yra būklės, bet štai, pavyzdžiui, ir koklis iš to pačio Jezno su Pacų herbu, taip pat keliaudami po Vilnių galite atrasti ir Pacų rūmus Vilniuje, tai dabartinė Lenkijos ambasada. Na ir dabar prie tos asmenybės, tai iš tikrųjų, tai jeigu kalbėt apie jo ankstyviausius ir studijų laikus, tai istorikai yra labai mažai ir šaltinių ir labai yra prieštaringi, nėra tiksliai atsakyta, kur jo studijos vyko. Tai jeigu tokių tikresnių faktų, kur yra nebejotinai, tai galima kalbėti apie jo giminę, tai yra Petro Pacų ir jo antrosios žmonos Elžbietos Šemetaitės sūnus. Na ir kaip dažnai istorikai sako, už ką mes čia turime būti dėkingi tam Pacui, tai paprastai sako, išskirkit tris dalykus, kad kiekvienas žmogus ne tik sakytų, kad jis tai yra karingas etmonas, bet jisai, vat tris dalykai. Tai iš tikrųjų už jo pergalės daugelį mūšių, nes jisai tikrai labai kovojo už Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tą suverenumą. Taip pat, na, tą spindinti perlą Vilniuje, Vilniaus šventų apaštalų Petro ir Povilo bažnyčia ir jo nuostabaus kaip etmono organizacija pačioj kariuomenė, nes kaip ir minėjau, kadangi žmogus nuolat buvo kare, nuolat gyveno su ta visa kariuomenė, jisai matydavo, kas yra blogai, kaip galima tą kariuomenę stiprinti, ką galima keisti, kokius galima įstatymus priimti, kad jinai būtų tobulima. Na ir iš tikrųjų, jisai, jeigu taip kertinius sudėt prieš ką, vat, jo kariavimas, tai iš tikrųjų tuo metu buvo labai sudėtingas laikotarpis Lietuvos didžiojo kunigaikštystė, tai jisai kovojo tiek prieš švedus, maskvėnus, turkus, na ir dažnai pabrėžiamas jo tas viengungiškumas, kad jisai buvo turtingas viengungis, kurio troško daug moterų. Na tai paprastai dažnai taip ir būna, arba kaupi turtus, juos investuoji, funduoji, arba kuri šeimas ir plėtoji savo toliau visą tą karjerą. Na ir iš tikrųjų jisai turėjo ir tuos, va dabar, kodėl mes čia ir stovime čia, iš tikrųjų pasirinkau ir šitą vietą, neatsitiktinai, kad istorija grįžtų į savo tikruosius namus. Tai šių rūmų savininkas yra Mykolas Kazimieras Pacas, tai kažkada šie rūmai labai labai garsėjo.
Na, o dabar šiek tiek tų, nu, kaip istorikas vis tiek turi minėti nuobodžias datas, tai jeigu tik tai vat, įsivaizduoti jo trumpai visą tą schemą, kaip jisai keliavo, kokia buvo raida, tai svarbiausia paminėti, kad jisai buvo LDK kariuomenės stovyklininkas 4 metus, nuo 1659 iki 1663. Tada, kaip matos, tai jisai kyla toliau, tampa lauko Etmonas ir Smolensko vaivada, 4 metus pabūna ten, tai 1663, 1667, tada didysis Etmonas ir Vilniaus kaštelionas nuo 1667 ir Vilniaus vaivada nuo 1669. Tai čia tokius, sakau, turi būti datos, matyti, nu, taip, tai yra žmogus visą laiką sėdintis karyboje, kariniuose postuose. Na ir jeigu taip kalbėt, kad aišku, pati kaip asmenybė, tai kas slėpėsi iš tikrųjų šio iškilau žmogaus, ką jisai yra nuveikęs. Tai iš tikrųjų tai nebuvo žmogus susijęs kaip nors su menu, jisai buvo visą gyvenimą paskyręs karybai, jisai buvo didysis Etmonas ir jeigu tikėti va, tų amžininkų liudijimų, patsas buvo tiesmuko charakterio, dažnai turėjo aiškią nuomonę, retai keisdavo asmeninę. Nuotstatas ir šiaip buvo labai tikrai tiek ir tas jo pamaldumas iš tikrųjų skleidėsi, bet taip pat ir pats mėgo dovanoti ir gauti dovanas. Na, aišku, tai nereikia kažkaip priimti kaip kažkokį išskirtinį faktą, nes nuo viduramžių buvo tam tikra tradicija, visada atvyksta valdovai, reikia tą vadinamą mandagų dovanų apsikeitimą daryti, ir, bet jo vat, tos dovanas irgi išsiskyrė. Ir kaip rodo va, čia daktarės Baniulytės tyrimas, patsas ne tik mėgo gauti dovanas, bet ir pats dovanojo jas kitiems. Štai Toskanos didysis kunigaikštis Kozimas III, jam dovanojo devocinį medalioną ir vertingai inkrustuotą brangiais akmenimis dėžę, kuri buvo pilnai įvairių vaistų, skirtų Etmono kariams ir kitų dovanų. Už vertingas dovanas LDK Etmonas patsas neliko jam skolingas ir padovanojo jam karo trofėjų su kovų su turkais. Pavyzdžiui, turkiškai pabalnota žirga iš savo arklidės. Taip pat yra žinoma, kad patsas mėgo itališką maistą. Štai iš paties LDK Etmono laiško parašyto 1679 balandžio 28 dieną savo patikėtiniui paaiškėjo, kad patsas prašo jam parūpinti ne tik žirgų, bet ir du didelius gabalus permesano, permečiano sūrį. Taigi, tas jo kaip ir dovanų apsikeitimas, na ir jo tas pamaldumas, aišku, yra vienareikšmiškai turim gražiausią tą spindinti perlą, tai vėlgi grįžt prie Vilniaus šventų apaštalų Petro Povilo bažnyčios, ar kaip visi puikiai žinot, jisai tenai ir atgulė savo amžino poilsio. Na ir iš tikrųjų dabar tada norėjasi prasižiūrėti, kokie vat, genealoginiai medžiai, pažiūrėti kažkaip kitaip interpretuoti, kaip istorikai vat, atranda tuos šaltinius. Aišku, čia iškart neklaidinsiu, tai yra ne Mykolas Kazimieras, Meras Pacas, o Steponas Pacas iš jo giminės, tiesiog atrastas Lietuvos mokslo akademijos Rublevskių bibliotekoje. Istorikam tai yra tikrai puikiai ir žinomas šaltinis, bet norėjosi visuomeniai vat, parodyti tuos gražius medžius. Čia noriu atkreipti į tris tokius šaltinius, tai yra dvi genealoginės schemas ir genealoginį medį, kuris yra saugomas Lietuvos mokslo akademijos Rublevskių bibliotekoje. Tai trys nuostabų šaltiniai ir juos jau yra atkreipusi dėmesį daktarė Agnė Railaitė Bardė, kuri savo knygo Origo et Arma yra pažiūrėjusi taip, kaip pats iš genealoginės savimonės pusės, o man norėjusi pasižiūrėti, o tai kaip tuose vat medžiuose varijuoja, ar mes tiesiog įrašom žmogų Mykolas Kazimieras Pacas ir tiek. Ką galima įdomaus apie šią asmenybę atrasti? Na ir ką vat papasakoja paėmus tuos šaltinius, iš tikrųjų mes atrandam, kad štai 18 amžiaus pradžios pacų juodraštinė genealoginė schema, na ir joje yra rašoma 1675 metais birželio 29 diena Mykolas Kazimieras Pacas, LDK Etmonas, Vilniaus vaivoda ir fundatorius. O jau įspūdingo dydžio iš tikrųjų išlankščius tą šaltinį 18 amžiaus pradžios genealoginėje schemoje. Jome matome jau visiškai, kaip pastebite patys, tai yra labai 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 daug pacų giminės atstovų. Jau galime atrasti ir tą itališkos kilmės faktą, kurį mokslininkė yra analizavusi knygoje. Na ir vat, padidinus tikrai yra labai labai aprašytas kiekvienas pacas ir jo pareigybės. Na ir čia vat, matome jau skirtingai. Tai yra Mykolas Kazimieras Pacas, Vilniaus vaivada, LDK didysis Etmonas iš Šemetaitės. Vėlgi yra pabrėžti
pabrėžiamas motinos motyvas. Na, tai yra iš šemetų, kad jis yra save kildina, pabrėžia iš šemetų giminės. Na ir kitas tai yra Naruševičių ir Pacų genealoginis medis, tai vienam kaip dokumente yra dvi giminės ir jame jau yra Pacas nurodomas, kad Mykolas Pacas, jau lauko stovyklininkas, gurguolininkas, po to didysis etmonas, Vilniaus vaivada, Laterano kanauninkų vienuolyno fundatorius. Taigi jau matom, kaip kartais va, skirtingi šaltiniai ir vienur yra pareigybės, kitur giminės aspektas, kitur fundacinis vėl aspektas, giminės va, dingsta. Na ir aišku, jeigu žiūrėtumėm to laikmečio herbynus, taip pat su dvigubos lelijos herbas, jau nuo senųjų herbynų yra paminimas, aprašomas. Ir čia vat, šiuo atveju galiu parodyti Alberto Vijuko Kojelavičiaus vardyną ir jisai mini, kad patsai turėjo dvigubos lelijos herbą. Taigi, dabar tie vat, šaltiniai, kuriuos pavyko identifikuoti, iš tikrųjų, tai tokie, jeigu kaip paprastai paėmus pasakyti, galėčiau, kad tai yra dvi grupės šaltinių. Tai yra viena grupė, tai yra jo kaip etmono tiesiog šaltiniai, tai yra kariniai, o kita fundaciniai. Tai tiesiog vat, jums pristatysiu nedaug tų šaltinių, kad maždaug suprastumėte, ką galima atrasti, vėlgi iškart noriu pabrėžti, kad aš reprezentuoju tik tai Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje saugomus šaltinius, būtina pabrėžti tikrai, kad jie yra pasklidę ir kitose Lietuvos atminties institucijose, bibliotekose, archyvuose, tai čia tikrai yra tik labai labai maža dalelė visų šitų šaltinių. Tai vėlgi, čia galima atkreipti dėmesį į 1675 metų du Vilniaus vaivados LDK atmano Mykolo Kazimiero Paco dokumentus, kuriais yra aptariamas Vilniaus šventų apaštalų Petro ir Povilos bažnyčios kanauninkų materialinis aprūpinimuose. Na ir abiejose yra Paco parašai. Taip pat yra kitas dokumentas, tai yra 1678 metų tinkuotojų kvitas, patvirtinantis, jog Vilniaus vaivada LDK didysis etmonos Mykolas Kazimieras Pacas sumokėjo jiems už suteiktas paslaugas ir kvitas yra su tinkuotojų parašais. Taip pat vėl matot, kaip varijuoja. Kitas yra labai svarbus dar vienas iš šaltinių, tai yra išrašas iš Lietuvos vyriausio tribunolo knygos, kuriame Benedikto Samotulskio dokumentas, kuriuos atsisako teisių Vilniaus vaivados LDK atmeno pacai minėtai regulai laikinai priskirta plėtinė, tai va tokių visokių statybinių ir fundacinių dokumentų yra daug. Dar vienas yra 1682 metų Jono Kazimiero Valavičiaus laiškas Vilniaus vaivada LDK didžiajam etmonui Mykolui Kazimierui Pacui, kurio prašo Švento Augustino koplyčios įsteigimo neįvardintoje bažnyčioje, labiausiai tikėtina, jog turimo omenyje, aišku, Vilniaus Šventų Apaštalų Petro ir Povilo bažnyčia. Kitas, tai yra 1679 metų dokumentas, tai yra Vilniaus vaivados LDK didžiojo etmono LDK kariuomenės algų komisijos direktoriaus, na, originaliai taip ir direktorių rašyta, Mykolo Kazimiero Paco pažymėjimas, išduotas Brasto žemės teismo teisėjų pociejų, patvirtinantis, jog pastarasis dalyvavo minėtos komisijos darbe kaip jos narys. Na ir daug tų tokių vat, dokumentų, kur pavyzdžiui, tai 1664 metų Smolensko vaivados Mykolo Kazimiero Paco dokumentas, kuriuo kazokų raiteliui Samueliui Parcevičiui už nuopelnus suteikė valdas Pinsko vyskupijoje. Na ir kitas dokumentas, tai yra 1671 metų išrašas iš Lietuvos vyriausiojo tribunolo knygų, kuriame įrašytas Vilniaus vaivados LDK didžiojo etmono Mykolo Kazimiero Paco dokumentas. Juo Paco už nupirktą valdą po savo mirties užrašo Vilniaus Švento Petro ir Povilo bažnyčią. Tai vėlgi rodo tas va, didžiulis jo fundacinis einantis aspektas. Na ir kitas šaltinis, tai yra 1682 metų išrašas iš Trakų vaivadijos pilies teismo knygų, kuriame įrašytas Vilniaus vaivados LDK didžiojo etmono Mykolo Kazimiero Paco testamento tekstas ir šio testamento originalas buvo rašytas 1675 metais. Ir iš tikrųjų išrašas yra įdomus tuo, kad galima perskaityti patį testamento tekstą. Tie, kas galbūt norės užsisakyti šiame dokumente, taip pat yra ir lietuviškas vertimas, bet iškart pasakau, kad jį vertinti kritiškai, juo nesiremti ir naudoti originalų išrašą. Ir jeigu tikrai vat, paskaityti patį tą testamentą, tai iš tikrųjų ir to laikmečio dvasia ir parašytas ir tiesiog taip nuoširdžiai paminėta, kad atrodo, jeigu žmonės
žmogus toks turtingas, žinomas ir atrodo, kad jo laidotuvė, apie jo laidotuvės, tai turėtų visa Lietuva, visas Vilnius skambėti ir jisai turėtų būti begaliniškai palaidotas prabangiai su visom to laikmečio procesijom, bet iš tikrųjų jisai labai kuklus, jisai labai prašo, kad būtų palaidotas be jokių palydų, be jokių ceremonijų su paprastai žmonėm. Taigi vėl tai yra tiek ir to laikmečio dvasios, aišku, rašomas testamentas, bet ir parodo pačio pats asmenybės norą būti kukliam, paprastam ir tokiam vat nuolankiam. Na ir dar vienas dokumentas 1681, tai Vilniaus vaivados paco dokumentas, kuriuo kapitulai, Vilniaus kapitulai priklausantis dvarai apmokestinami LDK kariuomenės reikmėms. Na ir čia sakau, tikrai tokie greitai prabėgom pro tos šaltinius, gal kiek ir jie nėra įdomus, bet dabar vat pamatykim, ką gali papasakot Mykolo Kazimiero paco ant spaudai. Jeigu tai paprastai pasakyt, tai tais laikais buvo, kaip dabar jūs vat vykstat kažkur ir jums reikia pasirašyti. Ir jūs pasirašot, tai va tais laikais be antspaudo joks dokumentas negaliojo Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, taip pat vėliau atsiranda parašai. Ir būtent antspaudė, tai ne tik, kad buvo paprastai va, žmogus iš, parašo vardas to laikmečio ten tėvavardis ir pavardė, bet tai yra labai labai nuostabus šaltinis tyrinėti, atrasti, ką žmogus gali, ką nori apie save papasakot, kas jam yra svarbu, kokius aspektus jisai sudeda, kodėl jisai sudeda, kas jam yra svarbu pabrėžti. Ir va dabar tiesiog paėmiau keletą ant spaudų, norėdama jum parodyti, kaip galima įdomiai perskaityti tuos dokumentus. Na tai 1681 metų dokumentas štai su Mykolo Kazimiero paco ant spaudų, kuriame yra jungtinis herbas bei originalus jo autografas. Na ir parodysiu, kaip paprastai yra skaitomi herbai, tai yra visų pirma, tai yra, kaip ir matot, nuo garbingiausios vietos, tai yra širdyje paco dvigubos lelijos herbas, tada antras, trečias, ketvirtas, penktas, tai yra eiliškumas, kas yra prioritizuojama, ta prasme, nuo svarbos. Tai dabar pirmame lauke, tai yra Mykolo Kazimiero paco motinos, tai va tos Elžbietos Šemetaitės iš tėvo Vaclovo Šemetos paveldėtas herbas gulbė. Toliau senelės iš tėvo pusės Reginos Valavičiūtės herbas Bogorija. Senelės iš motinos pusės Elžbietos Chodkevičiūtės iš tėvo Jurgio Chodkevičiaus paveldėtas herbas Kostieša. Na ir prosenelės iš motinos pusės Sofijos Lutskaitės herbas Raitelis. Kaip matot, pats susideda labai garbingus, savo ne tik artimus, bet tai yra ir to laikmečio tradicija, ir to laikmečio, kaip sakyt, atspindys šeimos, senųjų tų šeimos narių iškelimas. Vėlgi, jeigu žiūrėt patį šaltinį, tai visada reikia skaityti ir tai, kas yra aplink tą antspaudą parašyta. Na ir tai yra legenda. Ir aišku, tai yra originalas, vėlgi pabrėšiu lenkų kalbą, aš tiesiog jau teikiu jums vertimą, kad tai yra lietuviškai Mykolas Kazimieras Pacas, Molensko vaivada, Triškių seniūnas, Mogiliavo ekonomijos administratorius. Na ir šiame dokumente taip pat galime atrasti nuostabų Mykolo Kazimiero Paco autografą. Tai vėlgi, kadangi nesu paleografijos specialistė, turėtų kalbėti žmonės, kurie tikrai galėtų tikrai labai daug ką iš to parašymo perskaityti, bet vėlgi iš pirmųjų raidžių, jeigu taip šifruoti, tai ir galite ir matyti, tai yra vardo trumpinimas M raidė, pats pacai, Vilniaus vaivada, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didysis etmonas. Tai čia vat lenkiškai trumpinimas būtų. Na ir kitas taip pat originalus šaltinis, na tai yra antspaudas, tai yra 1675 metų dokumente, jis yra signetinis, aštuonbriaunis, na ir jame randame dvigubos vat lelijos tik tai herba, iš šonų yra palmės šakelės ir tada vat jau galime matyti, kaip pats jau nebegiminė, mene visą tą istoriją, tik taip pat su dvigubos lelijos herba deda. Na ir galime matyti, kad jisai rašosi Michal Pats, vojevoda, nu tai tiesiog būtų Mykolas Pacas, Vilniaus vaivada, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didysis etmonas. Ir vėlgi randame jo tą kitą parašą, taigi Mykol Kazimieš Pat, vėlgi yra užakcentuojamas visur, jisai kaip matot mėgo rašyti, kad yra pabrinu, ta prasme ir aišku, tai buvo to laikmečio ir garbingiausios pareigybės, ir jam buvo svarbu jas parodyti, taigi vėl trumpinimas, kad jisai yra Mykolas Kazimieras Patsas, Vilniaus vaivada, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės etmonas. Na ir kitas atrastas nuostabus antspaudas, tai jungtinis herbas antspaude, ir
vėlgi tiesiog nesikartosiu tos visos giminės istorijos, tiesiog antspaudas yra tos pačios heraldikos, pasakoma ta pati išdėstoma tvarka giminės. Ir kas yra įdomu, kai istorikas gali pasiimti šaltinius ir vat jisai iš to vieno antspaudo jau gali matyti kitokią legendą. Dabar vėlgi, tai yra lenkų kalba, bet aš jums lietuvinu, kad tai yra Mykolas Kazimieras Pacas, Vilniaus vaivada, LDK didysis etmonas. Ir dabar galit matyti dėl ko. Kai jisai būna tik tai Smolensko vaivada, Triškių seniūnus, Mogiliavo ekonomijos administratorius, tai yra neaukštos pareigybės. Kai jisai tik tai karjeros laiptais šokteli, iškart ant spauduose atsiranda jo karjeros motyvas, kad štai aš jau garbingai esu ir Vilniaus vaivada ir LDK didysis etmonas. Na ir aišku, ta kokybė kartais, na, gali paverkt, bet kai yra kaip yra, vis tiek vat, pavyko dar ir šalia to raudono vaško atrasti šitą antspaudą ir jame, aišku, jau tik tai galima vargiai žiūrėti dvigubą leliją, taip pat virš pareigybinės karūnos raidė M, Michal, na ir tik tai vienintelė raidė W, tai yra, kad tai yra vaivada. Na ir vėlgi, tai yra parašas ir kas mato tą visą seką jų parašo istoriją, tai matomas, kad nurodomas jo pilnas įvardymas, kad tai yra Mykolas Kazimieras Pacas su žymomis pareigomis ir va vėl Vilniaus vaivada, LDK didysis etmonas, na, savo ranka. Ir iš tikrųjų tada norėjosi gerai pasižiūrėti. Iš antspaudų galim, kaip šaltinį, va čia tik kaip pavyzdys, aišku, būtų galima analizuoti daugiau, bet aišku, kas ir žiūrės tą įrašą, galbūt ateities va tie jauni tyrinėtojai, tai jie va, tikrai gali traukti į savo tyrimus antspaudus, nes kartais tai būna vienintelis išlikęs šaltinis, kuris labai labai daug gali papasakoti apie asmenybę. Na ir tada natūralu buvo pasižiūrėti, aišku, 17 amžius. Gerai. Tai o kaip to laikmečio visoj kūriniuose, literatūrai, knygose, senose, ar tas pats kaip yra, kokiam kontekste atsispindi, ar jisai minimas, ar tas knygos, kaip jame jisai yra įvardinama. Vienas iš tų kūrinių tai yra Valentinas Bielevičius, tai yra Žemės ir dangaus pasididžiavimas, Valavičių strėlės, vadinamos Pokorija, Jėzus draugijos Vilniaus kolegijai bei akademijos pašlovintas per šviesiausio pono Vladislovo Valavičiaus, Vitebsko vaivodos, LDK kariuominių lauko etmono, Dysnos ir LDK seniūno laidotuvėms ir dedikuota šviesiausiam ponui Mykolui Kazimierui Pacui, Vilniaus kaštelionui, LDK kariuominių didžiajam etmonui, Daugpilio merkinės, Kvėdarnos, Vėlionos, Geranainių, Triškių seniūnui, Mogiliavo ekonomijos administratorių ir taip toliau. Taigi skiriamas, kaip matot, Mykolui Kazimierui Pacui ir šis kūrinys, kur yra saugomas, jau aišku, matot, vat, kaip ir sakiau, Vilniaus universiteto bibliotekoje. Taip pat buvo įdomus atradimas, na, aš vėl sakau, atradimai, istorikam profesionaliem tai yra puikiai žinomi šaltiniai, tai yra Motiejaus Dluskio politinės ir karinės išminties veikimas išdėstytas 246 aksiomomis Vilniuje ir tai yra 1670 metų išleistas kūrinys, na, ir jame įdomu tai, kad galime pamatyti, kaip to laikmečio žmonės, na, pavaizduoja štai pats ir, na, štai yra 1670 metų Vilniaus pranciškonų leidinė, antraštinio lapo kitoje pusėje pavaizduotas raitelis pasipuošė šarvais, jis rankoje laiko skydą, kuriame pavaizduotas leidinio dedikato, tai yra Paco herbas, lelyje ir vaivados buožė. Na, tai, ką rankoje jis laiko, tai yra vadinama insignija, to laikmečio kiekvienas pareigūnas, asmuo turėdavo tam tikrus skiriamuosius ženklus. Tai vėlgi Vilniaus universiteto bibliotekoje. Na ir pasiemus tą leidinį rankas buvo įdomu tikrai pamatyti, kad tai yra, matom, dvigubos lelijos herba ir viršuje, ir kyde, na, tai yra vėl dekoruotas to laikmečio būdinga karinė atributika. Ir kitas unikalus, tai jau vat jo, kaip aš ir minėjau, kai tu esi pastoviai su savo kariais, kai tu matai, kas yra blogai, ką galima tobulinti, ir jisai tikrai tas buvo žmogus, kuris norėjo, kad būtų tam tikri pakeitimai daromi, jeigu yra blogai, reiškia, reikia kažką tvarkyti. Na ir čia yra Vilniaus universiteto bibliotekoje saugomi, tai yra Mykolo Kazimiero Paco parengti straipsnį, apibrėžiantis valdovo etmono valdžią jų universalus, kariuomenės organizavimą, rikiuotės parengimą ir ginkluotę. Tai tie vat unikaliai jo
kurti ir straipsniai, kad būtų ta kariuomenė keičiama, stiprinama ir perorganizuojama taip, kaip jisai matė, kad būtų geriausia. Na ir kitas leidinys, tai yra pats minimas 1715 metų laidotuvėms skirtame leidinyje. Tai yra jau Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje saugomas leidinys. Na ir iš tikrųjų, aš galiu dabar tikrai daug ten cituoti ir kaip istorikai rašo, ir kaip nevienareikšmiškai jį apie patį jį kalba, bet geriausiai tai, man atrodo, kalba patys šaltiniai. Ir va čia tiesiog galiu pacituoti tekstą, kuris yra skirtas Paciui. Ir va dabar kviečiu tiesiog įsiklausyti į tuos žodžius, kad suprastumėt, kaip to laikmečio žmonės vertino Pacą, ar jiems jisai buvo tiesiog karys, tiesiog, nu, ta prasme, didysis etmonas, labai griežtas, piktas, ar jisai buvo tik kažkoks turėjęs tuos rūmus, ar neturtingas, viengungis, bet iš tikrųjų tai įrodo, kokios kilnios širdies jisai buvo, ir galiu va tiesiog jums perskaityti, o jūs paklausykit. Tai maloningasis ponas Mykolas Pacas, Vilniaus vaivada, LDK didysis etmonas, auksinis ponas, auksinis dievui, kurį mylėjo visomis jėgomis ir visa esybė, auksinis savo visą darė tik dėl dievo, auksinis tėviniai, kuriais jis buvo felicitas, laimė, dėl kurios atlikti darbai šaukė, darbavosi daugiau už kitus, auksinis ponams, kuriems tarnavo iki paskutinio kraujo lašo ir buvo pasiruošęs tarnauti, auksinis bažnyčiams, kurią statė su ypatingu pošnumu, auksinis šlėktai, kuriai buvo tėvas, kilmingųjų tėvas, auksinis pavaldiniams, kurie jam valdant gyveno kaip rojumi, palaimintieji, auksinis kunigams, vienuoliams, vargšams, kuriems padėdavo, ko ne iš visų jėgų, auksinis priešams, kuriems jis darė gerą, auksinis visiems, brangus dievui ir žmonėms. Tai vat, to laikmečio kalba įrodo, kaip jisai buvo aukštai vertinamas ir koks jisai iš tikrųjų buvo nuolankus. Na ir vėlgi, įdomu buvo atrasti Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje saugomą 1671 metų emblemų rinkinio atraštinio lapo iliustraciją. Tai yra sukurta šnopso, kurie pavaizduotas Vilniaus vaivada Mykolas Kazimieras Pacas. Na ir šio leidinio dedikatas jojantis ant žirgo ir jis prilyginamas Lietuvos valstybės heraldiniai figūrai. Tai galima, vat, jį, nors aišku, jis yra labai mažytis, tai vat, dviejų ragų gune, ir na, matyti, kaip to laikmečio yra vaizduojamas Pacas. Na ir, aišku, jam skirtas įrašas. Ir kas įdomu, vat, buvo atrasti, tai vėlgi daktarės Jolitos Liškevičienės knygoje jau yra aptartas vertimas. Ir labai įdomu, kad įrašas epigramos vietoje nusako pagrindinis šio raižinio aliuzijas. Tai būtų vertimas, skubėk pirmyn, greitasis raitelis, skubėk, prasiverš pro kolonas, o senovinis Lietuvos žemės herbė ir puošmena. Tavo prieš akį žengia nenugalimais ginklais ginkluotas vadas ir griebėsi ginklų. Dangiškosios šalies kariuomenė, ne ką kita šitoks vadovas su šventa kariuomenė įsako, kaip tik dar toliau veržtis garbinguoju keliu. Na ir anot istorikės, šiame eilėraštėje ryškinama tikėjimo plitimo idėja. Dvi kolonos, kaip jau buvo minėta, yra užuominai Gedimino stulpus. Čia matytų turimo meni ketinimai praplėsti Lietuvą ir, nu, už Gedimino laikų ribų, tai yra po krikščionybės priėmimo praplėsti tikro tikėjimo teritorijas. Tai praplečiant ir pačios Lietuvos ribas. Raižinys nurodo leidinio dedikatą Vilniaus vaivada Mykolą Kazimierą Pacą ir jo karo laimėjimus siekiant išplėsti tikrąjį tikėjimą. Tai kartais va tokios mažos žinutės, jos labai atskleidžia, kodėl buvo vaizduojamas, ką reiškia, ir panašiai. Na ir dar vienas įdomus leidinys, tai yra proginės panegirinės literatūros rinktinė ir ją sudaro herbinė epigrama, prozinis elogijus, eiliuotas delonas ir kaliopsės pagirimas ir 11 epigramų. Na ir jisai vat yra taip pat skirtas Mykolui Kazimierui Pacui, saugomas Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje. Na ir vat kitas, tai yra tikrai žymus kūrinys, tai yra 1673 metais, kai Lietuvos ir Lenkijos kariuomenės prie Chotino, na, to paties garsio, tik čia aišku vėliau, sumušė didelį osmanų armijos korpusą ir va 1674 metais sausio 14 dieną Vilniuje išėjo šią pergalę į amžinusi herojinę poemą Viešpatės dešinės galybė. Tai herojinė poema apdainuojamas Chotino mūšis, paminėti ir pagerbti žymesniųjų abiejų tautų respublikos karvedžiai ir karininkai. Na ir žinoma, kadangi šiame mūšyje taip pat dalyvavo Mykolas Kazimieras Pacas, tai jam taip pat yra skiriami žodžiai.
Na ir taip pat, aišku, pats, jeigu taip žiūrėtumėm, jį galima rasti ir vėlesnėse, pavyzdžiui, 19 amžiaus leidinyje publikuojamas ar ne yra pats vaizdas, bet aišku, savo grožiu ir svarba, vėl aš kažkaip sėdėjau ir galvojau, na, reikia kažkaip pažiūrėti plačiau į tą patsą ir parodyti visuomenį, kad iš tikrųjų ne tik archyvuose, bibliotekose, bet ir atminties institucijose, tai ir muziejuose, archyvo, nu, ta prasme, daug ir kitų įstaigų taip pat brangina tai, ką turi, saugo ir tas va saugomas ne tik, kad yra, na, saugo, tai taip ir atrodo, užrakinkim viską ir kažkur ten slėpkim, ne, kaip tik rodykim Lietuvai ir tai yra Lietuvos nacionalinio muziejaus saugomas gobelenas, tai yra 17 amžiaus paco gobelenas su jungtiniu herbu. Vėlgi galima matyti šeimos istoriją, kurios jau nekartosiu. Tik jau čia matoma, kad tiek yra herbai vaizduojami, bet ir šalia yra tos vatraidės, kurios vėl labai paprastai istoriko šifruojamos. Tai yra Mykolas Kazimieras Pacas, Vilniaus Kaštelionas, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didysis Edmonas. Tai iš tikrųjų nuostabaus dydžio ir nuostabaus grožio 17 amžyje kurtas gobelenas. Toliau tai yra dar viena nuostabi vertybė, saugoma Lietuvos nacionalinio muziejos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmuose. Tai yra 17, kaip vėliau man patikslino, kad tai jau gali būti ir vėlesnis, net ir 20 amžiaus kurtas, bet reikalingi papildomi tyrimai, tai yra Mykolo Kazimiero Paco portretas su jo herbu. Tai vėlgi matome kartais, kai žmonės važiūri, einam pro tos paveikslus, ar ne, vieni atkreipė jo tą stovėjimą, kiti jo ten išvaizdą. Tai vat siūlau visada atkreipti ir mažas detalės, tiek ir įrašus. Po šiais paveikslais tiek galbūt vat, aktualino, aišku, tą dvigubos lelijos herbą. Kai matysite paveiksluose tam tikrus simbolius, ar ne, tai vėlgi čia priminsiu tą insigniją buožę, kurią jis turėjo. Na ir kaip rodo daktarės Gitano Zujienės tyrimas, tai savo knygoje insignijos ir ceremonialas Lietuvoje viešajame gyvenime pateikė, kad kai pats asmirė, tai tiesiog, ta prasme, jisai nurodė savo testamente, kad savo buožės pats išdalino žemesnio rango karininkams. Buožė gauta iš Gosievskio nurodė tituoti Lietuvos didžiajam maršalui Palubinskiui, prašinamas valdovo skirti į didžiuoju etmonu. Kita savo buožė įskyrė aukštų pareigų kariuomenį neturinčiam LDK raikytojui Dolskiui ir savo pasirinkimą etmonas motivavo tuo, kad abu asmenys yra patyrę, narsus kariai turintis ypatingų karinių gabumų. Reiškia, jam vat buvo svarbu ne tai, kad na, mirsiu ir jau tada po manęs kur nori. Ne, jisai vat jau turėjo aiškią nuomonę, matė, kurie yra žmonės, kurie yra lyderiai, kurie galbūt, na jo, įsivaizdavimu bus ateityje. Tuos, kuriuos jisai nori matyti savo pareigose. Na ir vėlgi, tai dar vienas nuostabus, tai yra Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus saugomas portretas Mykolo Kazimiero Paco, na ir tai yra 17 amžius ir vėlgi dešinėje, vat, aš kaip sakau, matot ir tas pacas jisai ir keičiasi, žiūrėdami paveikslus atkreipkit ir tą karinę aprangą to laikmečio, vat, jau insigniją, herbus, įrašus, vėl vat, atsiktinai gali matyti, kad pabrėžiamas skirtingai štai Vilniaus vaivada, Vilniaus Etmonas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės fundatorius, Laterano kanauninku, tai vat pabrėžiamas kai kuriuose įrašas, kad vėl tas fundacinis aspektas atsiranda, bet aš sakau, kartais labai mėgstu įkyriai žiūrėti tuos paveikslus ir atras vat įdomesnių detalių ir čia vat galima matyti, kad ne visada vat ta heraldika ir sutampa ir čia iš tikrųjų galim vat kaip minėta, kur aš minėjau, tai dabar tiesiog paprastai kaip schema motinos senelės iš tėvo pusės, senelės iš motinos pusės, prosenelės iš motinos. Ir štai matom jau štampą paveikslę, pats sukeičia herbus. Taigi prosinelė iš motinos pusės, kad pagal pareigą štai norima pabrėžti, kad yra senesnės giminės, na ir jam tampa svarbu parodyti, iškelti šitą asmenį į priekį. Na, taip pat, jeigu keliausite Lietuvos nacionaliniam dailės muziejų, galėsite rinkiniuose tikrai rasti sukurtą kūrinį, kuriame matysite Mykolo Kazimiero Paco atvaizdą. Tai iš tikrųjų dar vienas nuostabus darbas. Na ir aišku, visi, kaip sako, tą pacą akcentuoja
kaip ir man, ar ne, padariau parodą, iškart gavau pelnių, kad sako, žinai, Merkinė yra, dar Merkinė, kad jisai dar ir Merkinės parapijos bažnyčią fundavo, tai vat būtinai pabrėžiu, kad tikrai ne tik, kad čia buvo, kaip sakyt, norėjos papasakoti apie du žymiausius tuos pastatus, tai bet jo ta fundacinė veikla ne tik yra, kaip mes dabar vat, žinom, nu Vilniui garsiausiai, tai yra, kad Vilniaus Šventuo Paštulų Petro ir Povilo bažnyčia ir vat jo tie pacų rūmai, jo kaip namai, čia yra svarbiausia, bet taip, jo ta fundacinė tikrai didelė veikla yra nenuginčiama ir kitų, tai tikrai dar galima atrasti, rasti ir ten, vat, sakė, tikrai jau, tik tai jau nuotraukos nebespėjo atsiųsti, tai yra tos jungtinio, net jungtinis nuostabus herbas, kurį tikrai būtų ateityje įdomu panalizuoti, vat, iš tikrųjų, ar taip pat ta giminės istorija yra ten parodyta, nu, bet ateities tyrimam. O dabar, vat, jeigu keliausite į bažnyčią, tai tikrai, aišku, grožėsite nuostabę nuostabių jos grožių ir tikrai kviečiu atkreipti dėmesį, kad kairėje pusėje yra jo ir paties portretas, tai vat kelkit akis, matykit tai, kas yra sukurta, na ir aišku, tai yra vat viršuje, vėlgi tai yra pacų dvigubos lelijos herbas, eidami iš dešinės pusės galite matyti tą vat garsėjo įrašą, kad čia yra palaidotas Mykolas Kazimieras Pacas, na ir tai yra 17 amžiaus, jeigu ta, tom bendrom jau pusė, antros pusės baroko perlas, na ir kaip jau teik Taigi istorikai, kad prošnumų pranoko laiką ir vidaus, na čia aišku toks yra pasakymas, niekas iš tikrųjų neskaičiavo, bet ne va, kad vidaus dekorų išleido antrą tiek, kiek kainavo pastatyti bažnyčią. Na ir skulptoriai iš Italijos Giovanno Pietro Perti ir Giovanno Maria Galli. Na ir iš tikrųjų šitam vat, jeigu kontekste, kiek rašo vat, istorikai, kad tai buvo pirmoji mūrinė bažnyčia už miesto sienos ir iki šiol sostinės priemiesčiuose buvo statomos tik medinės bažnyčios, bet nelabiausiai įstulbinantį pacų idėją naujosios bažnyčios vidaus dekoras, na ir anot daktaro Paknio besigrožint 3000 baltų figūrų ir figulėlių, nors iš tikrųjų niekas nėra ten tiksliai suskaičiavęs, kiek jų puošia bažnyčios sienas ir skliautus, reikėtų turėti galvoje bent kelis aspektus. Iki tol stiuko pašyba LDK beveik nenaudota, todėl pacos sumanimas amžininkus turėjo ir stebinti, ir Na, stiukas tai buvo gipso ir kalkių mišinys, tokia netvirta medžiaga ir reikalaujanti ypatingo kruopštumo ir šaltame drėgname Lietuvos klimate įprastai stingsta. Na ir tai vis tiek nesustabdė, kad jisai kvietėsi, norėjo, nu, turėjo tą vat, įsivaizdavimą, tą norėjo išreikšti savo padėką ir vis tiek, kaip sakyti, šiandieną matom, kad jam puikiai tas pavyko. Na ir aišku, vilniečiai puikiai šitą bažnyčią yra matę, joje lankėsi, tai tiesiog na, norėjos keletą vat, vaizdų parodyti visuomenį ir vėlgi tas jam buvo labai svarbus karinis riterystės faktas, todėl pačioje bažnyčioje galima matyti daug vat, tų figūrų susijusių su karyba. Na ir dar daug nuostabių ten ir tų karo trofėjų būgno, tai tikrai galite atrasti. Na ir aišku, norėjasi, kadangi biblioteka turtinga savo šaltiniais, tai vėl buvo įdomu paieškoti, ką galima vat, parodyti šiaip tiesiog žmonėm, kaip ta bažnyčia atrodė ir unikalu tai, kad yra išsaugumta Vilniaus Šventuo Paštulų Petro ir Povilos bažnyčios miesto ir apylinkių fotografijų atvirukų kolekcija didžiulė. Ir čia vat, galite, aišku, matyti, tos nuotraukos nėra taip labai jau kokybiškai, na, bet istorija tai yra ir tai vat gali vienu akies žvilgsniu žvelgti, kaip ši bažnyčia atrodė 19-20 amžiuje, na, jos vidus atrodė. Čia vat atvirukas yra 1914, tai vėlgi tikrai labai didelis. Na, o dabar istorija, taigi grįžta į tikruosius iš tikrųjų rūmus, tai pacų rūmai Vilniuje, dabar viešbutis pacai. Tai jau čia kokios intrigos vyko ir kokie baliai. Tai skambėjo Vilniaus visas miestas, na, bet iš tikrųjų ta pati pastato raida, jinai kito ir čia iš tikrųjų, kai dabar matysite visas tas skaidres, tai tiesiog kviečiu atkreipti dėmesį į originalias darytas nuotraukas ir čia tikrai labai nuoširdžiai noriu padėkoti gerbiamai direktoriai Rūtai Pilkauninkaitei Macikei, kuri tikrai labai nuoširdžiai įsileido į erdves, parodė, leido fotografuoti ir tikrai vat, džiaugiuosi, kad visuomenė, na aišku, visada esat visi laukiami
apsistokit, ateikit, nakvokit, galėsit viską gyvai pamatyti. Na, o tiem, kurie ne, tai tiesiog vat, pasigrožėkit tuo vidaus dekoru, kuris tikrai yra labai gražiai atidengtas ir saugotas. Na ir iš tikrųjų, tai pastatus 15 amžiaus pabaigoje šioje vietoje valdė didikai astikai. Na ir valdovas Steponas Batoras po Grigo Astiko nukirsdinimo, kuris čia labai gerai Lietuvos istorijai prisidirbo, jo valdas padovanojo Gabrieliui Bekešui. Na ir ta raida prasidėjo, kad 16 amžiaus pabaiga valdoje stovėjo namai, vienas jų 1602 buvo užrašytas Ambraziejaus Beinoto Pursai, 1636 namas smulkiai aprašytas, na čia va taip įsivaizduot, ar ne, nors aišku sunku, kiek dviejų aukštų namo pirmame aukšte šeimininkų kambarys su priemenė įrengta virtuvė, kamara, toliau smuklė, gale arklidė, 20 arklių ir bravoras. Po namu 3 rusiai, antrame aukšte iš kiemo pusės naujai pastatyti 6 kambariai su kamaromis ir priemenėlėmis ir virtuvėmis. Na ir toliau antrasis namas, vat, kuris stovėjo šalia, tai dabar, vat, kaip mes matom, vienus pacų rūmus, tai tada buvo 2 pastatai. Tai vat, antrasis namas priklausė broliams Zigmantui Boguslavai Sluškoms ir 1633 metais šiuose namuose surengtame pokelė viešėjo manomo valdovas. Na ir 1636 metais jie priklausė Aleksandrui Sluškui. Na ir vat po karo su Maskva namus dalimis 1667 ir 1673 datos įgyjo pacas ir sujungė juos ir vat į vieną tokį darinį didingus rūmus. Tai vėlgi, čia vat kas buvo įdomu ir atrasti ir aišku, kaip pat tyrinėjant antikinės figūros, taip pat vat, čia buvo diskusija irgi su direktore, galbūt tas, kas turi daugiau žinių ir galės pasidalinti, pasakyti, kas vat, yra dešinėje tas iliuzinis grindų motyvas, na, tiesiog tuo pačiu žinutė dailės, nežinau, istorikam, vat, kas gal galėtų dar daugiau apie šį kūrybą, kodėl jis atsirado, kas ten buvo, koks siužetas, nes dar vat, vis intriguoja. Na ir šios rūmus, kaip ir minėjau, puošėte patys meistrai, kurie manoma, kad puošė ir Vilniaus šventų apaštalų Petro ir Povilo bažnyčia Vilniuje. Puošė tikrai vienas garsiausių ten italo Giovanno Pietro Perti ir freskas paliko italų tapytas, florentietis Michelangelo Poloni. Ir na, tikrai tos vidus yra tas grožis, tas, kas yra čia vaizduojama, tai tikrai neatspindi realiai to išdirbimo gražaus. Ir na, vėliau pastatas buvo ne kartą rekonstruotas. Jis aišku, kaip ir mes žinom, visi tie pastatai ir keitėsi ir vat yra padaryti polichromijos tyrimai ir jie atskleidė, kad gotikos laikotarpio pirmo aukšto interjeras buvo dekoruotas ornamentinė sienų tapyba, tačiau jos beveik nebeliko. Na ir polichromijos tie tyrimai jie atidengė iš tikrųjų baroko, rokoko, klasicizmo, vėlyvojo empyro ir laikotarpio sienų tapyba ir tą vat fragmentėlių, kuris yra pats seniausias, tai yra gotikinio juostinio ornamento atodanga, kaip tik dalinuosi ir su jumis. Na. Ir jeigu taip jau kalbėt, mes aišku visada mylim italus, kurie tikrai kūrė tiek Vilniui, tiek visai Lietuvai ir šiandieną jų tie pastatyti pastatai yra nuostabaus grožio, bet ne tik italų, bet čia mes turim tikrai ir pasidžiaugti, kad ir Vilniaus universiteto auklėtiniai, jų dėka pastato vidus vis keitė savo išvaizdą. Na ir čia tikrai galime minėti Giovanno, vat, istorikų buvo padaryti tyrimai, tai vat, nustatyta, kad Giovannis Boretis, lipdytojas drožėjas, Justinas Lizanderis, tai 1810 didžią dalį tapybos darbų atliko Petras Smuglevičiaus ir Jono Rustemo mokinys, Jonas Rusickis, kitas jų mokinys, jam patikėtas langų, rėmų, durų, baldų nudažymas, Vilniaus universiteto tapybos ir piešimo katedros, profesorius Jonas Rustemas, Hilarijus Glovackis, na tai yra tikrai ta karta, vat, kuri taip pat įdėjo savo indėlį ir kada mes einame pro šios rūmus, tikrai ne tik prisiminkime italus, bet ir savo Vilniaus universiteto auklėtinius. Na ir aišku, tos scenos yra, vat, kaip matote, aš kaip teigia tyrimus atlikę, kad tai yra miesto visokie štai motyvai, tai yra, ta prasme, kasdienio to gyvenimo, gyvuliai ir panašiai. Na ir rūmai jie tikrai buvo rekonstruoti dar kartą 1830-ais, kai po sukilimo iš jų pasitraukė Liudvikas Pacas, o jos perėmė jau tos Rusijos imperijos karinės žinybos ir tada vat jau rūmai galutinai, kaip sakyt, pakeitė tą visą savo dekorą. Na, kaip ir žinot, kas būna, kai ateina
kai ateina, kam nereikia. Ir, ir kai, kas, kaip, kaip, kaip tie rūmai sunyksta galiausiai. Na ir aišku, 18 amžiaus pabaiga, 19 amžiaus pradžioje rūmo antro, trečio aukštuose buvo apsistojam. Teigiama, kad Tyzenhausai ir Giunteriai, vėliau aukšti carinės valdžios pareigūnai. Na ir pirmas aukštas jisai toks buvo padarytas nuomai ir čia dirbo iš tikrųjų amatininkai ir prekeiviai. Ir kaip va, pasijuokėm kažkada, kad su direktore štai ir toliau pirmas aukštas, na ir ta prekyba vėl šalia įsikūrusios irgi ir krautuvės, na tai ta tokia tradicija. Na ir 19 amžiaus pradžioje pirkliai, vėliau vat, minimas kepėjas, konditeris, vaistininkas, kuris čia dirbo, netgi žinoma apie čia buvusią cukrainę. Na ir aišku, bet jau, jau tokio svečio, kokį turėjo šie rūmai, jau Vilnius, nu tikrai, ne vienas, man atrodo, viešbutis nepasidžiaugs, o intrigų balių tikrai buvo čia keliama, ne tik šie rūmai skambėjo, kaip pats Mykolas Kazimieras Pacas čia juose buvo, bet ir aišku, 19 amžius atnešė ir kitą ryškę asmenybę, kuri čia buvo, tai 19 amžius pradžioje pats rūmuose lankėsi ir pats Napoleonas, ir Napoleonas čia, vat, kaip teigiama, atvyko kareta, leidimas raito vyriausio arklininko, jam padėjo solelį kojoms, tarsi žemė būtų neverta, kad jam mindžiotų imperatoriaus kojais, užlipo laiptais, aidin šauksmams. Taigi buvo imperatorius, prasidėjo šokiai, patiekė nepaprastai gausiai ir prašmatinė vakarienė. Jie ruošės, čia intarpas, kad Tyzenhausaitis, tėvo vyriausias virėjas pasirodė švaistūnas tokį sunkmetį. Teta vėliau pasako, kad vykdama į pokelį matė, kad gatvėje išbado nualpo ir mirė žmogus. Tai baisu. Prabanga ir skurdas. Koks kontrastas. Štai iš ko sudarytas pasaulis. Na, iš tikrųjų, tai yra citata iš prancūzų kalbos ir lietuvių kalbą išversto žymiausio 19 amžiaus didžiausio visuomenės dėmesio sulaukė Sofijos Tyzenhausaitės kūrinys. Tai yra 1862 Paryžioje išleistos reminiscencijos apie imperatorių Aleksandrą I ir imperatorių Napoleoną. Tai tikrai toks kūrinys, kur jeigu kada turėsit laiko, pasiskaitykit, labai atsiskleidžia spalvingas miesto gyvenimas. Na ir vėl tikrai grožėkitės nuostabu, tiesiog va, kelias sekundės praleidžiu, nes yra labai labai nuostabus vaizdai. Tai iš tikrųjų, na, bet ir karinės tas motyvas atsispindi, vėl jau galima identifikuoti ramžių, kad kai buvo, tai įvairios dekoro persipinančių laikotarpių detalės. Net čia vat, įdomi detalė, net keliaujant privačių kambarių, to vadinamo vone, tai vėlgi buvo stengtas, kiek įmanoma iš tikrųjų išlaikyti ir spalviškumą, ir jeigu atviršoje mato tą žalią spalvą, nu, ta prasme, ornamentą žalios apačios spalvos, tai čia vat, ir stengtasi, kad atnaujinant tas plyteles, taip pat būtų derama žalia spalva, nu, ta prasme, neišdarkyti, kiek įmanoma išsaugoti tą interjerą, na, vėlgi tai yra, kaip aš sakau, vat, kiekviena detalė užėjus į, į tą kambarį tiesiog atidengia, aš nežinau, kiek yra iš tikrųjų tiesos, manoma, kad čia tie vat, rūmai nenusileido Lietuvos, nu, aišku, nusileido, tikrai, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės rūmam, ta prasme, bet interjeras taip, jisai ir buvo vienas, tikrai, nu, čia mėgsta sakyt, kad jau vienas tikrai ypatingiausių, gražiausių, nu, čia, kaip sakyt, mėgstama pabrėžti tą, vat, unikalumą šio pastato grožį ir, ir na, įsivaizduoti tiesiog, va, tai yra tik maža dalelė, aišku, kiek bandyti, kiek išsaugoti, atidengti, bet su rūpesčiu ir, va, kiek įmanoma, va, svečiai gali atvykti ir pakėlė akis, na, ta prasme, tikrai, va, bandyti tą istoriją, na, kartu ir pamatyti ir išsaugoti čia. Tai tikrai ta kiekviena detalė jinai yra čia. Na, dabar, kaip ir minėjau, šiuose rūmuose įsikūręs nuostabus viešbutis su spa, tai kas nori dar tos istorijos, tai tikrai jinai yra pasiekiama ir pamatoma čia. Na ir iš tikrųjų, norisi jau kalbėti neužgaišinti, nes tikrai gal per daug ir tų datų ir tas pats, na, tikrai yra neįlinė asmenybė, apie kurią galima kalbėti iš daug jo pusių, galima kalbėti apie karybą, apie jo, na, tikrai pastatus, iš viso to galima daryti po kiekvieną atskirą mažą paskaitą, bet svarbiausia man, kad tiesiog išklausę šitos paskaitos, na, jūs galėtume tiesiog savo galvoje vat, susidėti svarbiausius dalykus, kad galybę jie pasiekė 17 amžiui. Atsiminkit, kad tai yra, nu, ta giminė, kuri tikrai buvo didingi mecenatai, tai čia visiems žinomas Pažaislis, Šventos Teresės bažnyčia, Šventų Apaštalų Petro ir Povilo bažnyčia, Jėzus
Dresdenas, Merkinė ir daugelis tikrai, tikrai kitų pastatų. Kada vat, galvosite, kaip genealoginės schemas medžiuose, tai iš tikrųjų tai yra šaltiniai labai labai nuostabus, kuriuose galite ne tik perskaityti, kokia yra genealoginė savimonė, va, tos pačios ir istorikės atrasti tyrimus, skaityti plačiau, bet ir taip pat pamatyti, kaip nevienodai žmogus yra įvardinamas, kaip skiriasi pareigybės, kas norima jose pabrėžti. Jeigu kada praeisite pro dokumentus, žvelkite atidžiau į antspaudus, pabandykit, nežinau, pasižiūrėti, patirinėti, atrasti, tai nes antspauduose tikrai pavaizduoti tie jungtiniai herbai ir juose galima paskaityti giminės istoriją, paso užimamas pareigybės, kurios keitėsi. Na, tikrai tai yra unikalūs, vieninteliai, saugomi ir tikrai vat, jos norėjasi parodyti šaltiniai. Dokumentuose taip pat atsispindi na jo fundacinė ir politinė veikla, bet vėlgi, kaip aš sakau, archyvai atviri, bibliotekos, muziejai, tai tikrai kelkim, žiūrėkim tuos šaltinius, rodykim, atraskim. 17 amžiaus leidiniai, tai yra dvi grupės, ką jūs atsimintų, tai arba jisai yra minimas juose, arba jis juose yra vat, pavaizduotas su tam tikru tikslu, ar ne? Na ir paveikslose, jeigu kažkada keliausite po muziejus, atkreipkite dėmesį ne tik į jo tą vat, aprangą, insigniją, bet ir tai kartais ta heraldika, kuri tikrai gali labai labai daug ką papasakoti. Na ir pats palikimas, tai nuostabus, aišku, nu du, bet tikrai yra ir daugiau, tai Vilnė, nu, kadangi Vilnius, tai tikrai turi kuo džiaugtis ir tie pastatai, aišku, tai yra visų pirma Vilniaus šventų apaštalų Petro ir Povilo bažnyčia, na ir pacų rūmai dabar viešbutis pacai. Ir tikrai norisi na, padėkoti parodos partneriui remėjui, tai iš tikrųjų labai labai nuoširdžiai noriu padėkoti gerbiamai Rūtai Pulkauninkaitei Macikei už nu, tikrai parodytą labai didelę širdį, kad ir įsileido, ir parodė, ir leido fotografuoti, ir tikrai atsirado labai didelis bendradarbiavimas, ir tikrai norisi labai labai nuoširdžiai padėkoti gerbiamai direktoriai ir visiems tikrai ir darbuotėm. Taip pat dėkoju Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos direktoriui daktarui Sigitui Narbutui už suteiktą galimybę jum parodyti tai, ką, na, kaip mes visada sakom, saugom, bet tai yra saugoma, bet tai yra visada atvira visuomenė ir tikrai visą širdim norisi visada parodyti, kad tai, ką saugom, mes tikrai parodysim, dalinsime, sekit mūsų parodas. Labiausiai tai noriu idėjos autoriai padėkoti, gerbiamai Ramutei Grabauskienei, nes čia kilo tokia labai įdomi mintis, kad tikrai galime na, tą parodą ne tik paruošti, įdėti į internetinę erdvę ir jinai būtų nugulus ir tikrai jūs būtumėt nežiūrėję. O tikrai dabar vat, kažkas paklausys, pamatys, daug jinai sklaidais. Taip pat ar virtualios parodos medžiagą internetai kėlusi Audroniai Steponaitiniai, kuri tikrai labai labai nuoširdžiai rūpinosi, kad kiekviena ta detalė būtų kaip įmanoma gražiau pateikta. Na ir aišku, visiems kitiems, kurie prisidėjo prie šitos parodos, kurie redagavo tekstus, komunikavo. Na, tikrai labai labai visiems jom nuoširdžiai ačiū. Taip pat dėkoju Nacionalinio muziejaus Lietuvos Didžiosios Kunigaikštystės valdovų rūmų direktoriui daktarui Vidui Dolinskui, VU bibliotekos mokslinių tyrimų ir paveldo rinkinių departamento direktoriai Nijolei Klingaitei Dasevičienei, Lietuvos Nacionalinio muziejaus direktoriai daktarei Rūtai Kačkutei, taip pat Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus direktoriui daktarui Arūnui Gelūnui. Tikrai daug institucijų padėjo savo nuoširdžių, kaip sakyt, konsultacijom, kai man tiesiog įbėgau, sakau, darom, reikia, aš noriu šitų medžiagos, kad jinai šiandieną būtų parodyta visuomeniai. Bet žinot, kam labiausiai noriu padėkoti? Tai aišku, jum, mano auditorija, kuri šiandieną atvykot, klausėt, aišku, čia reikia tų, kaip sakyt, mažiau gal datų, kaip istorikas, aišku, negali be jų. Tikrai dar tų parodų galima daryti bus daug ir manau ateityje dar išvysite, išgirsite apie istoriją. Na ir manau, šiandien aš taip kartais pagalvojau šiandien bėgdama į paskaitą, kad galvoju, na jeigu pats būtų gyvas, jisai tikrai šiandieną džiaugtųsi ir džiaugtųsi tuo, kad Lietuva yra laisva, tuo, ką jisai ir gynė, o šiuose
rūmose, jie nėra apleisti, jie šiandieną išgyvena savo aukso tą amžių ir tikrai vėl yra priimami aukščiausio lygio vadovai, vėl čia vyksta gyvenimas, vėl yra rūmai, tiesiog alsuoja visa šita dvasia. Nu, o viešbučiui tikrai noriu palinkėti, kad nu, tikrai jūs esat auksiniai, tai kaip ir tas pats, išlikit auksiniai. Tai gražaus jums gimtadienio.